sumanyta nuvaryti grafičius? Tai sumanyta turbūt šitas sprendimas nebuvo greitas, spontaniškas ir jis atėjo tiesiog iš gyventojų poreikio. Nes turim Tvarkau miestą platformą, per kurią gyventojai gali teikti kažkokius skundus, prašymus, kur mieste mato problemas ir pastaraisiais metais iš tikrųjų tas padidėjęs buvo skaičius būtent skundų susijusių su grafičiais ir prašymų nuvalyti, sutvarkyti piešinius nuo gyventojų turto, nuo viešo turto, nuo savivaldybės turto. Tai ta problema buvo žinoma ilgus metus ir mes minimaliai kažkiek kovojom ir iki tol, tai buvo valoma kiekvienais metais. Tiesiog šiemet buvo nuspręsta padaryti tokį generalinį tvarkymą ir valyti ne tik centrinį miesto dalyje, o visą mieste, kas labai padidino darbų apimtis ir aišku reikėjo tuos darbus atitinkamai atsakingai sustrateguoti, iš to gimė visas šitas projektas. O kodėl legalios sienos buvo tada nuvalytos, panaikintos? Tai dėl legalių sienų mes irgi konsultavomės su kitais miestais ir su kriminologais ir jie nurodė, ir literatūra pasaulinė rodo, kad tos legalios sienos jos yra prieštaringai vertinamos, vieni labai palaiko, kiti kvestionuoja tų sienų tokį neigiamą ir papildomą įtaką, be to, kad jos sudaro galimybės piešti visiems bet kuriuo metu, atsiranda tarsi toks sugretinimas meno ir vandalizmo ir žmonės kartais nebeatskiria, kur yra kuris. Tai mes duodam labai paprastą tokį palyginimą. Mes žinom, kad visi turim laikytis kelių eismo taisyklių ir mes nesukuriam vienos gatvės, kurioje būtų galima nesilaikyti kelių eismo taisyklių ir tai būtų legalu. Tai lygiai taip pat mes nepalaikom ir legalių sienų, dėl to, kad palaikom kitus formatus, kaip menininkam legalizuotis ir ateiti į miesto erdves piešti. Tiesiog ne šiuo formatu, nes jis mums dar atrodo daugiau komplikuotas ir daugiau tokių šalutinių neigiamos įtakos turintis. Buvo su menininkais konsultuojami? Su menininkais mes visą laiką esam dialoge dėl to, kad mes organizuojame meno finansavimo programas. Pavyzdžiui, kuriu Vilniuje yra programa, kur irgi gatvės menas ir tapymas ant sienų, jie visą laiką daug metų buvo finansuojami. Tai mes šito projekto rėmuose ir stengiamės visą laiką atskirti ir nesuplakti vieną vandalizmo ir gatvės meno. Tai čia mes labai norim tą takoskyrą aiškiai padaryti, kad mes kovojam su vandalizmu, bet su gatvės menininkais ir su menininkais, kurie nori kurti legaliai, ne ant kažkieno turto be leidimo, kas yra iš esmės nelegali veikla. Tai mes su jais diskutuojam ir net tik diskutuojam, bet ir teikiam finansavimą. Tai šito kontekstu mums atrodo, kad mes į tą dialogą ėjome, gal kažkam atrodo, kad jis buvo nepakankamas, bet vis tiek mes bandom ir tą didžiąją gyventojų dalį pirmiausia atstovauti, procentaliai didesnę dalį, o su menininkais jau jiem bandom pasiūlyti kažkokias alternatyvas, kaip legaliai tą meną kurti. Kaip yra nusprendžiama, pavyzdžiui, kada menininkų darbai yra menas, o kada tai yra vandalizmas? Tai šiuo atveju savivaldybė, kurios funkcija viena iš pagrindinių yra užtikrinti viešąją tvarką, tai mes visų pirma, jeigu piešinys atsiranda nesuderinus su turto savininku, vadinasi turto savininkui nedavus leidimo piešti ant jo sienos, tai mes nevertinam, jis yra gražus ar negražus, dėja jisai yra nepageidaujamas ir tada jis yra valomas. Jeigu piešinys yra suderinamas su turto savininku, su savivaldybė, su kažkokiu privačiu asmeniu ir leidimas yra duodamas, suderinamas turiuomenį pats maketas, visiems viskas tinka, tai mes tokių piešinių tikrai nevalom ir kaip tik net norim, kad tokių piešinių būtų daugiau, net ir finansavimas skiriama, jeigu finansavimas nereikalingas, tiesiog yra suderinimo procesas, kurį praėjęs menininkas gauna leidimą. Ir, aš net nežinau atvejų, kai būtų leidimas neduotas. Praktiškai visada mes duodam tą leidimą. Kartais iš mūsų darbuotojų, specialistų būna tam tikros pastabos dėl spalviškumo, galbūt dėl mastelio, kurios atitinka bendrą tokią miesto vaizdą, miesto gyventojų poziciją, kad tiesiog, kad dėrėtų bendrame kontekste tas piešinys. Tai kartais būna paprašyta tiesiog pakoreguoti, jeigu spalviškai mes manom, kad kažkokios galėtų būti netinkamos asociacijos su geopolitiniais kokiais nors kontekstais, kurių mes nenorime kaip savivaldybė turėti. Kartais menininkai tiesiog iš tos kūrybinės laisvės nepagalvoja, kad gali būti 3 spalvos atstovauti kažkam, galbūt pasirodyti panašu į kažkurios
šalies vėliava, kur yra priešiška Lietuvai, ne? Jiems tiesiog atrodė gražu. Tai tiesiog manom, kad sveika konstruktyvi kritika menininkui, tas, kuris iš tikrųjų yra suprantantis ir išsilavinęs, turbūt tai yra pageidaujamas dalykas, konstruktyvi kritika. Nes vienas sako, kad yra kritika, kitas sako, kad cenzūra. Tai mes esame už tai, kad savivaldybės pozicija ir mūsų specialistų patirtį ir įžvalgas priimtų kaip kritiką, ne kaip bandymas sumenkinti menininko kažkokį autoritetą. Tai manau, kad tie saugikliai yra reikalingi, kad išvengtumėm po to kažkokių provokacijų ir galbūt kažkokių priešiškų institucijų ir priešiškų jėgų bandymo atvert tą viešą erdvę, savo kažkokią poziciją išsakyti.